geros rungtynės, įtemptos rungtynės, gal ne kiek rezultatyviai, kiek daugiau gynybos, tiek iš jų, tiek iš mūsų, pagaliau padarėm kažkokį žingsnį į priekį gynyboje. Ir be abejo, sveikinimai Utenai su pergale ir tik tais noriu vieną paminėti, kad nesvarbu prieš ką žaisim, nesvarbu koks rezultatas bus, mes žaisim iki paskutinės sekundės ir man tegul neverkia varžovai, kodėl mes atakojom, nes mes žaisim, tai yra krepšinis, mes norim įmesti taškus. Jų problemos, jeigu jie nori nesiginti, nesiginkit, mes šaunuolis Efka, Evaldas Šulys gynėsi, gaila, kad prakirto, bet toks ir turi būti krepšinis žaisti iki galo. Taip pačias rungtynės dar kalbant, kaip ir užsiminėt apie tą kovingumą iki galo, tai atrodo, turėjo Utena geresnių atkarpų ir trečiam kilnytėm, ir plus 6, ir plus 7, atrodo, turėjo, bet neleido atvaržom anksti nutolt ir laikėtas iki galo, to turbūt turėsit patenkintas. Taip, tai ir yra tos išvados, kurios pradėjome daryti, kad turime kovoti ir nesvarbu, kad varžovai būna tas geras atkarpas, jie pabėga, bet mes turime išlaikyti tą šaltą galvą ir vis tiek koncentruoti, gintis ir nesulūžti. Aišku, galėjo ten polime kiek geriau, 12 baudų pramesti, tai yra mums, mūsų komandai tai yra didžiulė prabanga. Tai jeigu būtume susimetę vėl, neaišku, koks tas rezultatas būtų. Šiandien turbūt vėl pritarsit pritrūko ir tos rotacijos gylio kažkiek starto penkieto žaidėjai daug minučių. Nežinau, aš tom nesiskūščiau, nes pažiūrėkit, yra ne viena komanda LKL, kuri nenaudoja daug žmonių, naudoja 7-8 žaidėjus ir tikrai tu gali su jais rungtyniauti ir nemanau, kad tai yra didžiulė problema. Borisas Ambala žaidė daugiau nei 6 minutės, bet ar turbūt nėra tos optimalios formos? Ne, trūksta dar, kaip pasakyti, kontakto žaidimo treniruotėse turime skirti tam daugiau laiko, dėja dabar šitą savaitę neturim tokių treniruočių, viskas eina rungtynės po rungtynių, bet jisai tikrai įsivažiuos ir jisai dar parodys, ką jis gali. Dabar vėl tokia, po tų trijų laimėjimų, vėl tokia nesėkmių serija, kaip emociškai svarbu dabar nepalūžti ir vėl susitvarkyti ir vėl išlipti iš tos dobelės? Tai kad palūžti nėra dėl ko palūžti, tai yra tu krepšinis, tu vienas iki laimi, kitas iki pralaimi, turim gerą seriją, turim blogą, tai natūralu pas mūsų komandai, mes nesam tenais Žalgiris, Rytas, Lietkabelis ar Vilkai, mes esam jauna komanda, mes turime jaunų žaidėjus ir nu ir dėja, toksai yra procesas, tai mes bus gerų rungtynių, bus blogų, gal ta serija pralaimėjimų bus ir 5-7, bet paskui galbūt mes turėsim seriją 3-4 išėlės, tai toks yra tas krepšinis, mes su to kaip esam susitaikę ir mes žinom, kad tai bus. I think the result on the end is the only what it's worth of saying right now, because we didn't play good game and I say and I say during the games, during the season, of course, you will have sometimes these days and these games like we had today, and I hope this is, we finish with this, so hard, but like I said, we will forget many things about this game and to remember only the result and that we can go forward from this. And we have less than 48 hours game with Lietkabelis, which is a big battle for us, and you know, not enough time to prepare, but we're going to give our best, of course. And I would like also to use this chance for this game to invite our fans to support us, because we need really, really great support on Saturday for this game, and we try to give our hearts on the floor. Tai treneris paklaustas apie rungtynes sakė, kad kartais tokių rungtynių būna, jas reikia išgyventi. Dabar svarbiausias yra rezultatas ir už 2 dienų vykstančios rungtynės su Lietkabeliu, kur pakvietė visus fanus ateiti ir palaikyti Utenos Uniclub kazino eventus. In the King Mindaugas Cup tournament, you in the group you secured at least second place, so you are still in the fight for the place in the quarterfinals. How much it was also a goal before tonight's game? Of course, yes, because more or less now after these games that are behind, Neptūnas and we are like, let's say, the main candidates for these first two positions. So. But any game matter. So this game for us was also important. And 2 games left, we have this game at home, and we try to do our best to win these 2 games and to finish as the first. So this is of course step by step, but goal is there. So we knew that is important, and you know we did it today. So I think you know next 2 games decisive anyway. I think the game with Neptūnas anyway is decisive. So.
So we try our best. Tai treneris buvo paklaustas apie esančią turnyrinės lentelės situaciją Karaliaus Mindaugo taurėje ir šiuo metu galimybę užimti pirmąją arba antrą vietą. Tai treneris į klausimą atsakė, kad taip, turnyrinės lentelės pozicija yra svarbi. Aišku, didžiausia įtaka lems rungtynės su Klaipėdos Neptūnu. Talking more about the game, you started the first quarter with a very bad shooting percentage from field goals, but how did you manage to step up? You know, the problem was that I would like to say, you know, it's, we didn't have a right approach on the game and the right attitude from the players that were on the floor. And then, of course, they didn't bring enough energy in both sides of the courts. But we didn't have also good performing in defense in the first quarter, so... what we didn't, when you have no energy in defense, of course you bring the same energy in offense. So I think that was a matter. The level of energy that we had on the floor, and then after when the players from the bench came, they changed a little bit the picture. But you change the energy, but then of course when you miss something, and then it's not easy to get back. So we had really hard time to find the rhythm on the end, defensively and offensively, and to start to control the game. So, on the end, we did it. That's the most important. Treneris buvo paklaustas apie pirmojo kelinio prastą pataikymą, ir treneris atsakė, kad taip, pataikymas buvo prastas, bet buvo atidirbta gynyboje. Didelį įtaką turėjo ir žaidėjai kylantis nuo suolo, bet ta energija kartais persimeta ir iš gynybos į polimą. Bet rezultatas yra tenkinantis. 0 free throw shots in the first half and 26 in the second half. I think it's also related and connected with the more energy and aggressiveness in the second part of the game. Absolutely. Absolutely I agree with you. So if you are more aggressive in offense, then you can get it to the foul lines. So actually the Gajdai play very very physical game on the limit on the foul and with fouls of course, but we didn't get to the free throw line in the first half. On the end, you know, the game changed when we changed the energy, especially in the second half, and when we make this physicality equal, then of course, you know, and also criteriums change a little bit. So if you see both teams get a lot of free throws in this game. Tai treneris buvo paklaustas apie skirtingas rungtynių pusės, nes pirmoje pusėje buvo mestos nulis baudų, antroje tas skaičius gerokai išaugo. Tai treneris į šį argumentą atsakė, kad taip, agresyvumas, aišku, padidėjo antroje pusėje, taip atsiranda ir baudos, ir aišku, tas traktavimas baudų irgi pasikeitė, nes, kaip matėme, abi komandos antroje pusėje stojo dažniau prie baudų metimo linijos.